Kandžiai į mažas žuvelės, Skirmantai. Kada pradėsi kasti didžiasias? Gyvenau iš bedarbio pašalpos 700 eurų. Sakau, duokit man 3 mėnesius, gal aš to kažkas gero išeis. Dvidešimt štukų užkalų per mėnesį. Sparčiau sudybą, raminčiau ten nervus savo. Baisu, žinai, sudyba, kad sudegins labai greitai. Tai yra kasdienybė, čia nėra joks. Pasižiūrėkit, kas vyksta. Dega tie automobiliai nuolat, tos sudybos dega irgi nuolat. Mano šaltiniai yra žmonės patys iš kriminalinio pasaulio. Gali papasakoti ir parodyti telefoninius pokalbius ir taip toliau, kas vyksta. Praeitą savaitę aš turėjau 3 teismus, kad eina 120 tūkstančių ieškinys, ar ne, iš žmogaus, kuris yra tikrai įtakingas ir galingas. Mūsų, pavyzdžiui, buto vertė yra mažesnė negu ieškinys. Mano artimieji, tai jie jau dabar kenčia. Prasidėjo puolimas iš įvairių ten marginalų ir taip toliau sąmokslo teorijų, kurie ir Kremliaus trolių. Jie užpuolė mano mirusią močiutę, mano mirusią senelį, mano mamą. Kai čia daug kas kalba, ar dėl savo gyvybės bijai. Dėl daug ko aš bijau, va dėl antsvario, gal širdies smūgį gausiu, reikia iš tikrųjų mesti svorį. Tavo džinglas skamba taip, tiesa yra svarbu, o seksas? Tai yra antrankiai? O, jie, žiūrėk, čia tai panaudojama bus. Jeigu matysim, kad Malinausko žmona prilopos taip guli, kai jisai filmuoja epizodą, man padėkokit. Vyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Ūmus skausmas. Rinkis Dolmen. Dabar geriamą į tirpalą galima išgerti tiesiog iš paketėlio. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Nesimalkit po nuobodžias apatinio trikotažo parduotuvės. Viskas, ko jums reikia, rasite fantazijas.lt. Einam šunį pavedžio. Tu valandėlę kokią turi? Aš? Kiek tik reikės, aišku. Pasaka. Kadangi aš laisvo oro direktorius, bet aš šiaip žiūriu, eik tu savo, tu pažiūrėk, kad čia technika, erdvės. Pavidu, pavidu. Bet tu neplanuoji kokią studiją išsikrauti? Šiaip tavo tas visas, žinai, kaip pasakyti, ikoninis jau vaizdelis. Turi žavės, žinai. Aš tai žinok, manau, kad mano tie reikalai yra pakankamai laikini, tai aš tai nežiūriu, žinai, kad išsiplėsti kažką labai didelio. Šiaip, jeigu rimtai. Bet aš, žinai, Hebrojus biškį pasiėmiau komandą. Kiek žmonių? Šiek tiek dirba, o vat su technika, tai jo, čia įspūdinga. Ir šviesas, ir viskas. Tai. Čia labai bus sunku fokusuoti, nes matai, aš užėmu 2/3 kadro iš karto, kad visas pakliūčiau, žinai. Mes tave iš tolo rodom, kad mažiukas tai labai. Jo, toks. Tau žinai, kur būtų žiauriai geras, aš sėdžiu ten prie to, jis palėtė, žinai. Ir aš taip su taim kalbuosi, žinai. Nu, tai kaip skirbam tai? Viskas gerai, viskas normaliai, viskas. Nu, nuo ko pradėt? Skirbam tai atvesi. O taip. O tu savo ekranėlį atrodo toks didelis. Jam būtų irgi geras. Laikina, sakai, tai tu čia svarstai kaip planą B savo šitą darbą? Ne, aš tiesiog šiaip realiai matau, kad matai, čia viskas yra bangom. Reikia kaip, vat, aš kažkada turėjau su Tapinu gerą pokalbį, jis man sako, tu čia taip neišsilaikysi, paskui pradės krist, reikėtų tada vėl kalbėtis nes dėl reklamos, buvo. Dėl kažkokių, vat, iš kažkur papildomų pajamų ir taip toliau, nes pas mane viskas žiauriai sviruoja, pas mane po 5000 per mėnesį sviruoja plius minus. Kažkas ateina, paskui kažkas nueina. Mėnesio galas ateina. Padarai, jo, ir visą laiką pamatai pirmą mėnesio dieną. Tai kyla, vuch, žinai. Tai, bet vienam normaliai. Ir iš YouTube aš jau galėčiau vienas gyventi, nes mano YouTube pajamos apie 2000 per mėnesį jau gaunasi. O žinai, o Patreon, nu, gal visi neišės. Bet kusiu tau ateina reguliariai tas YouTube'as, nes mes, žinai, YouTube, kai jį darom, irgi tai įkrenta vieną mėnesį dieną, tai kitą, tai nesukrenta, tai iš kartų už 2 mėnesius įkrenta. Jie kažkaip pervinė, bet matai, YouTube'o šiaip jos labai nedidelės. Nu, ta prasme, jeigu tu gauni net ir 2000, tai tu įsivaizduok, dar čia susimoki mokesčius. Tai, žinai, daryti, ta prasme, ten dėl 1200 finale tiek pastangų neapsimoka. Bet to plus epizodo kaštai yra, tai man irgi aš važinėjau, darau ir taip toliau. Tai iš to neišsilaikysi, bet žinai, bet yra kažkiek patronų, kurie matyti neatkris. Bet iš kitos pusės nieko labai tokio mega didelio. Aš bandžiau tą padaryti. Čia, tipo, daugiau didesnė komanda, mes žiūrinėjome studijos ir taip toliau, čia kalbėjausi, žinai,
Tu gal žinai ten, ta Gurevičiūtė ir Simona Bandita, jie Luminorė ten tame turi taip, tokius kabinetuką jo. Ir ten tie savininkai irgi ten siūlė, sako, gerom sąlygom ateiti. Ir čia kažkur siūlė tam workplace'e prie, coworking space'e prie Gedimino 9. Bet žodžiu, žinom, dui, ten, jo, geras, baigėsi tuo, kad mes neišsikrapštėm ir likau aš savo mėgamajam. Hebra dabar tiesiog daro kažkokius papildomus dalykus. Nežinau, ir taip žiūriu. Ta prasme, ne, nu, pavyzdžiui, dabar mes darom temas, man dabar yra gerai, mes kalbamės, anksčiau būdavo taip, mes kalbamės, viskas sustoja, nes aš grįšiu, man reikės dar pagalvoti, dabar aš mes kalbamės, Hebra dirba, tai aš gausiu kažkokią tai sufilmuotą medžiagą, man truputį papasakos, tada aš pasidarysiu savo nedėlį researchą ir galėsiu daryti, žinai, tai. Tai tas labai daug pliuso priduoda, žinai. Bet tavo, tai yra algos, žinai, irgi. Algos yra, bet kaip čia, aš taip įsivaizduoju, žinai, kaip būna, gerėja kokybė, daugėja medžiagos, tu gali ir daugiau išleisti, teoriškai gal daugiau sugeneruoja resursų? Jo, teoriškai, o praktiškai, man atrodo, yra netgi taip, kad žmonės galvoja, ok, tu jau virsti redakciją, ta prasme, nebėra labai didelio skirtumo, žinai, buvo vienas bičas, kuris ten darė, ką norėjo. Žinai. Aš ir dabar darau iš tikrųjų, ką norėjo, bet aš matau daug tokių dalykų. Matai, jeigu pažiūrėti bet kokį video blogerį, šiaip jau, tai visą laiką tu matai daugiau mažiau vieną veidą Lietuvoje arba užsienyje, jeigu yra, žinai, ir jisai važiuoja. Labai retai tu pamatysi tokias komanda. Didelės komandas. Jo, jo. Bet tai yra toksai A4, pavyzdžiui. Mes jau dabar intervą pradėjom. Gal. Man taip pažiūrėjau, tas kur tu lovai, tarsi mėgamojo kambarį. Kur aš lovai, tas domas buvo. Taip ten. Turiu minį, kad ikoniška labai matyti, čia kaip tas pats, kai Simpsonų pradžia, vat, jeigu jie ne ant sofos būtų, žinai, toks jausmas, kad nu, ne Simpsonus tu žiūri, o kažkokį tai kitą filmuką arba epizodą, tai vat, tavo tas vaizdelis visą laiką... Čia buvo su Simpsonai, žinai, juos visą laiką darė ir piešė ranka ir juos kažkurio metu nusprendė, kad man atrodo, ne šiaurės, o pietų Korėjai animacijos studijos bus pigiau jos daryti. Ir man buvo labai įdomu, aš esu didžiulis Simpsonų fanas, kai atsiuntė pirmąsias serijas ir visi pakraupo. Na, pavyzdžiui, dėl tokių smulkmenų, kad žvaigždžių danguje buvo per daug pridėta ir viskas atrodė visai kitaip, visai kita išvaizda ir taip toliau. Tai aš sutinku, kad kai tu keiti mažas detalės, kartais, jeigu tu persikelsi studiją, tai gali visiškai pasikeisti. Tikriem fanam čia skau. Nes aš atsimenu taip, pas mus buvo tas, žinai, momentas, kai mes sėdėdavom trysę ir vieną kartą apsikeitėm kažkaip kitaip, atsisėdom, žinai. Nu, čia buvo baisiausias dalykas. Viskas turi būti taip, epizodas išeina pirmadienį ir jūs sėdėt va tokia tvarka ir kalbat tiek ir tiek, žinai. Absoliučiai. Ir to šiandien keist. Dažnai fanai tavo, vat, žiūrėk, Patreonai yra tavo darbdaviai ir jie tau reguliuoja, sakykime, ne, tu klausaisi jų patarimų. Skirmantai, tu jau nusivažiavai, Skirmantai čia parsiduodė, Skirmantai ten ta. Jo, aš džiaugiuosi, kad Patronai mano tokie yra tikrai draugiškesni, bet jie pripratė, kad kartais aš pavėluoju su epizodais, pavyzdžiui, šis sekmadienis vis nebuvo. Kodėl? Jie, dėl to, kad aš nesuspėjau fiziškai. Aš o turėjau, ką tu veiki? Praeitą savaitę aš turėjau tris teismus, du teismo posėdžius ir... Ketvirtadienį baras barai atsidarė, tai sekmadienį epizodas neišėjo. Va, ne, irgi panaši situacija, iš tikrųjų, bet man tenka kažkur pavažinėti, dar kažkur... Dėl ko tiesiog... teismai vyksta? Tai dėl tų pačių reikalų, dėl Švinios, bet tie teismai jau man tampa tiesiog įprastybė, bet ką aš bandau pasakyti, kad pirmadienis ir trečiadienis buvo užimti, tada aš galvoju, galbūt aš suspėsiu, ketvirtadienį nesuspėjau, epizodas išeina vėliau, sekmadienį nėra epizodo, man Patronai rašo ir iš tikrųjų tu pamatai, kad tai pradeda tave valdyti šiek tiek. Ir apskritai YouTube'o, kurie aš daug kartų esu girdėjęs, skaitęs, kad jie sako, žinai, YouTube algoritmai ir bendrai žiniasklaida taip veikia, kad tu turi tai daryti reguliariai ir dažnai. Jeigu tu darai vieną kartą ten per labai daug laiko, tave YouTube'as užmiršta, tada tu turi turėti savo žiniasklaidos priemonę, kad galėtum tai sukti. Tai va, tai aš šitoj vietoj, kadangi esu vienas ir aš žinau, kad jeigu ten 3 savaitės mano turinio nebus, paskui bus labai sunku grįžti ir tu tempi tokiu įsivažiuoja ritmą. Bet iš kitos pusės tai užgrūdina labai gerai, aš noriu pabaigti šitos metus. O paskui žiūrėsim, gal iš tikrųjų daryti taip laisviau ir jau visiškai kūrybiškai, galbūt vieną epizodą per keletą savaičių ar net per mėnesį. Čia poniškai jau skamba. Čia, žinai, kai skamba, iš pradžių žmogus dirba, daro kažkokį tai įdirbį, ten tarkim, ten 5 metus ar panašiai, ir paskui sako, aš noriu, kad mano įdirbis jau man dirbtų vėliau, ar ne? Aš, tai tu šiaip skaitai kaip planą A ar kaip planą B čia dabar savo veiklą? Aš, Rolandai, noriu padaryti tokį dalyką, kuris man šiaip pačiam labai patinka, tai yra pradėti daryti tą...
nežinau, net ne tai, kad dokumentika, bet iš tikrųjų ne žurnalistinius tyrimus, bet truputį didesnės apimties darbus. Nes mano galva, jie išliekama vertę didesnė turi ir taip toliau. Dabar aš darau video blogą, daug žmonių maišo, ateina, sako, tu darai žurnalistinius tyrimus. Ne, aš nedarau žurnalistinių tyrimų. Vat aš tave lyginu su tuo ar su tuo. Nelyginkit, aš tiesiog dalinuosi savo nuomonę, aš turiu dar šalia dirbančių žurnalistus, kurie man padeda, bet tik tai tiek, kad aš susirinkčiau informaciją. Tai kuo tai skiriasi, tai jeigu kažkas daro, papasakoja faktus, tai aš ateinu ir tuos faktus vertinu, sakau, žiūrėkit, už šito fakto mano nuomonė slepiasi tai ir tai, o už šito fakto tai ir tai. Tai galima būtų iš tikrųjų ten daug dalykų keisti, bet faktas, aš manau, kad ir atsibos, jau dabar šiek tiek atsibosta žmonėm, aš tą jaučiu, tai po metų gal visai kitaip viskas bus. Įdomus klausimas iš Domsės atėjo. Ar yra temų, kuriomis jūs bijotumėte daryti savo video reportažus? Ar yra apskritai tema, kurioje tu jautiesi, kad tu nenori apie tai kalbėti, tabu, arba tau neįdomu, ar nemalonu tiesiog? Yra temų, viena iš temų, kur visą laiką man priminama, yra Saulius Skvernelis, kad padaryk apie Saulius Skvernelį. Aš sakau, aš tiek esu daręs ir kalbėjęs apie Saulius Skvernelį, aš net nežinau, ką dar galėčiau pasakyti, mano visas darbas buvo apie tai. Yra temų, kur aš labai pjaušiausi stipriai ir matėsi, kad daug žmonių išėjo, na pavyzdžiui, ta pati ten bažnyčia koks nors yra dalykai, kurie iš karto, mano ir paskutiniam epizode aš kalbuosiu su kunigu, bet mintis yra kokia, žmonės labai jautriai tai žiūri ir tu gali labai lengvai polarizuoti, nu, suskaldyti visuomenę. O kitas dar dalykas yra tokios temos, sakykim, ten kokia nors holokaustas ar panašiai, taip. Kur tu supranti, kad tu gali ateiti su savo nuomonę ir pasirodyti labai nu, nekompetentingas. Tai aš tokių dalykų iš tikrųjų vengiu, bet jeigu kalbėti apie personalijas, tai tikrai net nėra nei vieno žmogaus, kur man kažkaip keltų baimę. Bet buvo nemažai dar klausimų, šiaip labai daug klausimų susijusių su tavo sveikata ir gyvybė, mes galėsim prie to prieiti, ir nemažai klausimų susijusių su tuo, kad sako, kad kandžiai mažas žuvėlės skirmantai, kada pradėsi kasti didžiasias žuvis ir visus gigantus, tai reiškia ten, aš nežinau, kažkas milijonierius arba dar kitus dalyvius. Tu supranti, apie ką žmonės apskritai čia klausia ir kalba? Jo, man visą laiką mintis yra, kas yra didelė žuvis Lietuvoje, nes bent jau mano akiratyje tikrai buvo žmonės, kurie labai daug uždirba ir taip toliau, bet aš gal suprantu kitas dalykas, čia daug kas mane ir va tie visi klausimai susiję su Šviniaus tema, su Pukelio tema. Ir jie visą laiką asocijuoja, kad žiūrėkit, čia buvęs kriminalinio pasaulio atstovas ir taip toliau ir taip toliau. Tai aš sutinku, man jau ta tema, jinai dabar yra tema, kuri, kaip sakant, lieka šalia teisminių procesų, pasižiūrėsime, kuo pasibaigs kiti procesai, apie kuriuos aš dabar detaliai negaliu kalbėti, nes aš bendrauju be abejo ir su teisėsaugos institucijom dalinuosi informaciją. Buvo labai įdomu teismuose, vat irgi praeitą savaitę Pukelio advokatų pagrindinis prašymas civiliniai byloj, kur iš tikrųjų klausimas labai paprastas buvo, leiskit mum gauti visą informaciją iš teisėsaugos institucijų, kur Skirmantas yra kreipęsis ir su kuo bendravęs ir ką ir kokios informacijos, ką suteikęs ir ko prašęs. Tai dėl iki teisminių tyrimų, tai aš sakiau, jūs, nu, nejokaukit, aš suprantu, kad žmogui yra jautru, bet kitas dalykas, aš sutinku, kad yra žmonių, kurie yra turbūt ir įtakingesni, ir galingesni, apie juos reikia kalbėti, yra politikai, kurie yra nešvarūs ir susitapę, tik tai apie juos ir taip nemažai kalbama iš tikrųjų. Ir man klausimas, ar tai verta tiek daug dėmesio, man daug kas rašo, na, ten sąmokslo kažkokios teorijos didelės ar ne, ten visi prisimena kažkokius didelius Lietuvos energetinius projektus, bet apie tai tiek daug šnekėta, kad aš net neįsivaizduoju. Bet žinai, va, tas man klausimas kitas yra, ar šnekėti tai reiškia ir keisti, nes vienas dalykas yra tai apie tai užsiminti, yra įvairiausių dalykų iškeltų į viešumą, tačiau po jų nevyko arba nebuvo jokio rezonanso, žmonių pyktis, okei, žmonėms nepatinka, arba mums patiems mes blogai jaučiamės sužinoję tą informaciją, bet pokyčių neįvyksta. Mes stebėm, kad ten ir toliau ten kažkieno tai namas stovi, toliau ta gamykla kažkokia ten dirba, žinai, ir panašiai. Tai klausimas, kaip paveikti ir koks tas tyrimas turėtų būti, kokias, kad turėtų ryškias pasekmes ir rastų pasakyti. Skaičiuojam, ar ne? Žmonės, kurie galbūt yra žinomi, sakykime, tas pats Paulius Aršauskas, FNTT pareiškia tyrimus dėl sukčiavimo, aš manau, kad yra pakankamai neblogas dalykas, kad tyrimas juda į priekį. Gal tu prisimeni, buvo toksai su Mantu Bartuševičium labai pykosi Overlingas, kuris gyvena dabar Majamyje ir dergia visą Lietuvą ir taip toliau. Aš tai, va, mačiau, mano žiniomis, klikas, ne? Jo, mano žiniomis, va dabar, kai mes kalbame, kaip tik šiandien jam yra skiriama rekordinė 93 tūkstančių eurų bauda už sukčiavimą ir apgaudinėjimą žmonių. Mes turėjome, visai neseniai turėjom, pavyzdžiui, epizodą apie
tailandietės ten masažo salone dirbančias tokias verges modernes, ar ne? Ne fūrų, bet irgi, sakykime, nedidelė istorija. Jos susirado naują darbą, mes padėjome, mes jas atstovavome teismuose ir taip toliau. Mes galim prisiminti, yra krūvais, pavyzdžiui, Vitoldas Jėgėlo, ar ne, žmogus, kuris atėjo, sudalyvavo vakarėlę naujametinime, o paskui išlipo į ringą bušido. Aš aiškinuosi, kas per situacijas jau turi du iki teisminius tyrimus. Net ne du iki teisminius tyrimus, jam yra dviems baudžiamojo kodekso straipsniais pareikšti tyrimai, daugiau niekam iki teisminėme tyrimai tyrimai nėra pareikšti. Tai visi šitie dalykai, viešumas tam padeda, ir aš čia galėčiau daug dalykų vardinti. Olga Vibrienė, aplinkos apsaugos departamento vadovė, mes padarėme epizodą, jinai išmesta, dabar Karolis Rugys, vat mes ją ginam teismuose. Tai nesibaigia tik tai šnekomis ir tai nėra tik tai kokia nors viena politinė pusė. Kažkas man sako, Olgos atveju, tu su valstiečiais, kažkas man sako, tu su Laisvės partija, nes kažkada sakė, kad už juos balsuosi. Mes neutralus ir varom, bet kai kurie dalykai nesikeičia. Kai kurie dalykai iš tikrųjų. Gerai, Švyniaus ta pati istorija, pasižiūrėk, jau mes kiek toli esame nuėję, yra 5 procesai pradėti, jis pats yra atsakovas, aš nei kiek nebijoju, kad mes toje nueisim prie iki teisminių tyrimų, niekas vietoj nestovi, bet ne viskas taip greitai, kaip noris. Skirmantai, iš kur semiesi motivacijos daryti tai, ką darai? Ir kodėl kilo aplamai apskritai mintis kurti tokio pobūdžio laidas savo paskyroje PS didžiausios sėkmės teismuose? Dėkui. Čia tie klausimai, kur atsakyti galima trumpai, jie dažnai skamba, reikia, kad mane labiau tarkuotų, nes man tai tie motivacijos dalykai, man buvo įdomu YouTube'as, aš neturėjau ką veikti, pasidariau kanalą, gyvenau iš bedarbio pašalpos 700 eurų, daug kas man rašė, tai ko tu neini dirbti ant mūsų kupros mokesčių mokėtojų sėdė, aš sakau, duokit man 3 mėnesius, gal aš to kažkas gero išėjus. Išėjo šiaip YouTube'as žiauriai fainas dalykas, Lietuvoje daug neužimtų nišų, jūs užiminėjat vieną nišą, Rolandai užėmė su Katleriu ir su Stonkum, tai yra Pramoginė. Po vieną gifkę, kur ten mano yra svajonė iš viso kažką daryti su kompiuteriniais žaidimais. Tai mes tai pakviesim tai yra, kartu. Tai yra kosmosas ir aš matau, kad Lietuvoje yra dar krūva tokių nišų, kur kažkas ateis ir paskui bus gana sunku vytis ten, nežinau, kokia nors maisto apžvalgas ar dar kažkas. Aš mačiau, jeigu jau per žinias rodo, per lanką žinias, aš mačiau jau sporto, kibernetinio sporto naujienos jo, yra. Jo, sportas absoliučiai. Tai man čia buvo, aš taip tiesiog atsilušiau ir išsižiuojau, galvoju, jį pagaliau. Ir šiaip tai yra milijardinė industrija, kuri seniai pralenkė kiną, tai ir pats svarbiausias dalykas, kad... Kina ir muzika kartu sudėjus. Kad Lietuvoje nėra, supranti, kai tu pasižiūri, pavyzdžiui, Ameriką, Jungtinę karalystę, tą pačią Rusiją, ten jau kebra užsiemusi tas nišas, o Lietuvoje tarsi dar kažkaip viskas kūrėsi šiek tiek atsiliekant, tai čia tikrai daug kas suklestės. Aš manau, tėvai, manau, yra jau aš pažįstu tėvų, kurie su savo vaikais žaidžia, mes žaidžiam šitai tada jau šeimom, galima sakyti, bet aš manau, dar to nėra paties pajutimo ir principo mokyklos, pavadinkim taip, žinai, kažkokios tai kibernetiniam sportui. Aš labai tikiu, kad čia kažkada atsiras. Mes, kaip suprantu, to būsim fanai, pirmieji, žinai, su plakatais. Lietuvoje trūksta, yra, aš pažįstu profesionalus žaidėjus, kurie užsiema sportu, bet Lietuvoje trūksta galbūt tokios didelės pergalės. Kažkada su pokeriu buvo, nors čia atskira istorija, sportinis ar ne pokeris, kur atsirado keli dideli laimėtojai ir Lietuvoje tas labai stipriai išsiplėtė, suklestėjo. Tai sakykime, jeigu nežinau, kad nors kokią nors Fortnite laimėtų arba Dota ar panašiai, tai na, Hebras, net nebūtų kalba apie žaidimus, bet būtų, kaip iš čia milijono prasivežė, kaip čia tai yra iš tikrųjų manoma. O dar vienas dalykas, kad iš tikrųjų mūsų keičiasi, nes anksčiau būdavo filmas, dabar mes mėgstam labiau interakciją, aš irgi žiūriu, pavyzdžiui, kas yra kompiuteriniai žaidimai, kaip jie patobulėjo, nerealu, meno forma, kuri viskas savy turi. Užsiminiai apie pinigus. Šiaip iš tikrųjų viena pagrindinių dalių pas mus visą laiką apskritai laidoja nepatogus klausimai, būna apie pinigus ir uždarbį. Tu labai viešai rodai, kiek tu uždirbi, kas yra labai gražiai ir sveikintina iš tikrųjų, ir pagirtina, sveikinu, kad turi tiek daug Patreonų ir tokių, jie pakankamai didelės sumas pinigų, ar ne, taip. Tau skiria. Tai per mėnesį pas tai sviruoja plus minus 5 tūkstančiai, bet standartiškai apie 25 tūkstančius eurų visą laiką patenka, ar ne? Nuskaičiavus mokesčių, kiek ten buvo, 30%? Jo, visi irgi, kam yra įdomu, kaip veikia Patreon, 20% pasiema Patreon platformą iš karto nuo to ir paskui susimoki mokesčius čia Lietuvoje. GPM ir... Taip, susimoki viskas, kas priklauso, kadangi yra apyvarta didelė, bet esminis dar koks yra momentas, kad tai, kas yra matoma, kas ateina iš tikrųjų, nes mano
mano dabar yra labai paprasta. Dėl, po visų 100 000 ieškinių aš susikūriau bendrovę ir aš išsimoku savo atlyginimą, tai yra 2000 eurų per mėnesį. Toks atlyginimas, koks buvo mano kaip premjero patarėjo. Ir realiai tai yra mano reali alga. Visiems buvo labai keista, dabar pas mane yra turbūt 8 žmonės dirbantis, kurie visi gauna sutartą mėnesinį užmokestį. 8 net žmonės? Tai yra mano operatorius, tai yra mano Raimondas Linicevičius iš 15 minučių atėjo vyriausias redaktorius, tai čia labai džiaugiuosi. Tada atėjo vat, Nerijus iš Info TV, tada atėjo Mindaugas Lapinskas, jau seniau buvo, ar ne, su Ginu Dabašinsku dirbom, mano teisininkas Karlius Rugys, geriausiai apmokamas darbuotojas, nes daugiausiai ginčių, dar šalia yra buhalteriai, ta prasme, viskas sudėjęs, 8 žmonių komanda ir kai tai paskaičiuoju, supranti, kad tie pinigai nebėra tokie kosminiai. Buvo galima to nedaryti, buvo galima būti vienam, bet aš nusprendžiau, kad galbūt vienam būtų ir pavojinga, ir netaip efektyvu. Komanda visą laiką labiau, kažkaip, komanda sėkmingiau pasirodo negu solo žaidėjas. Tai tu, tavo visi pinigai, tie 20 tūkstančių, nu, ne 20, 15 gal lieka, ar ne, išeina, tai 2 tau ir 13 komandos nariams? Jo, išeina netgi daugiau. Mano... Kokia vidutinė alga tavo bendradarbių yra? Aš galiu pasakyti, visi uždirbo tarp 2-3 tūkstančių. Bet jie dar susimoka mokesčius, nes aš nesamdau tų žmonių į kažkokius suabus ar panašiai, bet aš tiesiog, jie turi savo individualią veiklą, mes esame sutarę pinigus, kuriuos jie gauna ir jie juos gauna, o mano... Bet nėra tavo, žinai, kur tu toksai galvo, blema, nu, aš 20 štukų užkalų per mėnesį, blema, vat kaip gerai, kad tikristų, aš nusipirčiau sudybą, raminčiau ten nervus savo... Kar nesivelčiau kartais į to. Baisu, žinai, sadyba, kad sudegins labai greitai. Yra, kas tai daro profesionaliai, bet mano mintis yra kita. Aš turėjau metus tokį dalyką, kai pas mane ateidavo pinigai iš principo man. Kas su jais darė? Nieko, jie visi yra atidėti ir aš dabar matau, kaip jie tirpsta. Mes pasidarėm tokį nedidelį tinklalapį, už kurį reikėjo sumokėti. Mums buvo, sakykime, papildomas ten kai kurios epizodai susijusios išlaidos. Ir aš matau, kad aš jau dabar tikrai nebėra kažkokios didelės laisvės. Aš netgi sakyčiau taip, kad reikia prisiderinti, kai mano patronai mažėja, aš šiek tiek mažinu išlaidas arba su kai kurie žmonėm atsisveikinu, tai aš jau dabar toks tapau visiškai, aš darau, kas man patinka, tikrai, aš nuo to kaifuoju, bet lygiai taip pat aš jau tai nebežiūriu kaip į kažkokią ten labai didelę svajonę, žiūriu, kiek tai tęsis, kada jau tai sumažės, aš labai vertinu laisvę savo, man irgi daug ten, kadangi yra daug patronų, yra labai daug nuomonių, tai vėl kažkas išeina dėl to, kad nesutinka, dėl vieno ar kito epizodo, tai viskas gyvenimiška, kiek liks, pamatysim, aš manau, kad vat metai yra tas geras ciklas, kai tu pamatai, kas yra tavo brandulys, kas ateina, trumpai pabūna, išeina, čia viskas labai laikina. Ar tu su visais savo bendradarbiais sutari gerai? Labai skirtingai. Nes buvo keli komentarai, kad tu esi labai griežtas ir kategoriškas. Ir yra, ar ne to? Ir toks klausimas buvo, kas ten buvo su Irma? Čia tavo buvusi bendradarbė? Taip, Irma labai yra nuostabi, faina mergina, daugas laisvės televizijoje matė. Ir Irma, kaip freelancerė, man šiek tiek padėjo dirbdama ir Laisvės televizijoje ir mūsų kanale. O atsitiko labai paprastas dalykas, iš tikrųjų, vat, kas yra video blogas, kuo jisai skiriasi nuo portalo arba nuo kažko. Aš visą laiką įsivaizdavau ir dabar taip įsivaizduoju, kad tu įsijungi Skirmanto Malinausko kanalą ir matai Skirmanto Malinauską su jo pliusais, minusais, nusišnekėjimais ir panašiai. Ir Irmos galbūt matymas buvo šiek tiek kitoks, čia aš tikrai už ją nenoriu kalbėti, bet mintis yra tokia, mes tikrai du stambus dideli ego, nors aš šiaip stambus, jinai labai labai smulki, bet ta prasme, ego mūsų turbūt buvo vienodi, ar ne, ir kai aš tiesiog pradėjau, kad mes, jinai mato taip, aš matau taip, kažkuriuo metu aš tiesiog sakau, Irma, žiūrėk, na, jeigu mes nesugebam susitarti šitoje vietoje, na, aš pasinaudosiu teise ir šitoje vietoje vis dėlto kanalą pasiliksiu savo. Ir mano kanale dabar, kas jį seka ir mato, apskritai nebėra, nepaisant to, kad yra daug žmonių, bet be manęs daugiau nėra autorinių laidų jokių. Čia nežinau, kam pliusas, kam minusas, man būtų patogiau, jeigu aš galėčiau kažkam deleguoti. Ir tu esi savininkas, ar ne, tu sukūrei kanalą, dabar yra žmonių, kiti kūrė, o tu stebi kars nuo karto ateini įsijungi, kai turi laiko. Bet aš nusprendžiau tuo keliu neiti. Ta komanda, kuri liko, jinai žino žaidimo taisyklės, ir Nerijus, ir Raimondas, ir Darius, ir visi kiti. Jie sako, ok, mes tavo atiduodam medžiagą, tai yra tavo blogas, daryk su ją, ką nori. O Irma tikrai, jinai yra šaunuoliai, jinai save tikrai puikiai realizuoja Laisvės televizijoje, tiesiog aš to ir neslepiu. Kad šitoje vietoje. Jeigu mes su tavim atsidurtume vienam kanale, irgi būtų tas pats. Nes manai? Aš sakyčiau,
Rolandai, klausyk, tu mane erzini. Pirmas dalykas, aš nepritariu tam ir tam ir tam ir tam, ką tu sakai. Antras dalykas, come on, čia nėra Rolando Mackevičiaus video kanalas, čia yra Skirmanto Malinausko ir taip toliau. O, pavyzdžiui, tavo visa, ką jūs ten daro, žiauriai fainai su visais ten tais žaidimais ir pramogom ir pokalbiais ir kas tik tai nori, ar ne, jūsų podcast. Aš, jūsų lipoti komanda, vat jūs esat kaip bet komanda. Bet aš ne konfliktiškas žmogus, jeigu tu man kažką sakytum, aš sakyčiau, Skirma, girdė, žinai. Baig, daryk savo ten, tu velkis, kur tu nori. Aš noriu čia ramiai, žiūrėk, pažvengti ir pageiminti. Tu užsiminėjai truputėlį apie va, tokią dalyką, kaip bijai pirkti sodybą, nes jie gali sudeginti. Šiaip čia bairis, bet yra tiesos. Čia nėra joks bairis, tai aš nepirkau nei kažkokių automobilių, nei kažko, nes ir vienas dalykas taip, o antras dalykas, vienas dalykas, kai čia daug kas kalba, kaip, ko tu, ar tu dėl savo gyvybės bijai. Tai aš dėl savo gyvybės, šiaip dėl daug ko aš bijau, va dėl ansvario, gal širdies smūgį gausiu, reikia iš tikrųjų mesti svorį. Cholesterolį reikia pastikrinti, mes iš tikrųjų bernai ištikrinome. Aš tikrinos, mes su Hebra susitikom, beje, man vat, už savaitės, man kitą savaitę 40 metų sukanka ir aš galvoju 40 metų, wow. Ir mes su Hebra kažkada čia susėdė irgi, beje, pokerį žaidžiam tiesiog tą gyvą ir ten irgi viskį pilstomės ir pirmas žodis kažkas ten sako, žiūrėk, tu geri vaistas nuo spaudimo. Mano draugui, kuris ten šalia sėdė. Jo, sako, tu žinok, man ten dabar kažkokius išrašė, bet tu žinok, kad tu cholesterolį tikrinis. O jie seniai draugai tavo, čia mano klasiokai, ta prasme, ir mokykliokai. Ir mes sėdėm ir aš sakau, Hebra, jūs suprantate, apie ką mes pradėjom kalbėtis, ta prasme, anksčiau mes susitinkam, tenai, žinai. Nu, grinai senukai, tai faktas. Bet kitas dalykas, gyvybė yra vienas dalykas, jeigu būtų kažkoks įvykdytas nusikaltimas, visi puikiai supranta, kokio tai būtų didžio rezonansas ir be jokios abejonės jau čia būtų, aš nebejoju, kad tai būtų kažkas panašaus kaip su Dekanidze, jau būtų tada reikalas parodyti visuomenei, kad vis dėlto institucijos kontroliuoja padėtį. Bet pavyzdžiui, tokie dalykai, kai tavo ten kažkoks turtas sudega, apgadinamas automobilis. Bet signalų buvo kažkokių tai, Skirmantai, buvo, žinai, signalų tokių, kad reiškia kažkas nutinka, nemalonaus ir tu supranti, kad čia nėra gerai ir... Per daug didelis viešumas šiuo metu, bet aš puikiai žinau, kad apie tai yra kalbama ir kalbama net ir tam pačiam kriminalinio pasaulio. Daug kartų apie tai esu kalbėjęs, mano šaltiniai yra žmonės patys iš kriminalinio pasaulio, bausti ir nenoriu labai detaliai, bet pakankamai takingi žmonės, kurie man rodo ir gali papasakoti ir parodyti telefoninius pokalbius ir taip toliau, kas vyksta. Tik tai vienintelis, kas mane gelbėja šiuo metu dar, kad aš nesu taip stipriai irgi užkabinęs tiek daug fronto atsidaręs kalbant apie kriminalinį pasaulį, nors ir apie Daškas, ten žmogžudystės sukalbės ir taip toliau, bet Pukelis Švinius, jo bėda yra, kad jisai ir nusikaltelio akise jau nebėra, ypač po mano epizodo, po epizodo informatorius, kur yra atskleidžiama, kaip jisai bendrauja su Vokietijos teisėsauga ir taip toliau, visi puikiai supranta, kad tai nebėra joks autoritetas ir dabar su juo leistis į kažkokius reikalus, ar ne, yra tiesiog pavojinga, nes arba ta informacija pasieks teisėsaugos institucijas, arba jisai pats jos kažkada priduos ir išduos. Tai šitoje vietoje jam yra sudėtingiau, bet irgi kažkada man teko su labai takingu pareigūnu kalbėtis. Jisai sako, tai aš sakau, kaip tu vertini tą saugumo situaciją? Baigti, sako, ką čia vertin, sako, yra, gali užsakyti žmogų be jokių problemų, yra viskas kainos klausimas. Tai ta pati Rusija, tas pats Kaliningradas, pasižiūrėk, kaip, pavyzdžiui, ta pati, čia seni laikai, bet ar ne 20 metų praėjo, bet tas Daškės nužudimas, kai tu gali samdyti snaiperį, paskui manoma, kad jis buvo nužudytas, paskui tu gali sulaikyti, vat, mes pranešėm Dubajui, ar ne, žmogų, kuris labai takingas ir greičiausiai stovėjo už to nusikaltimo, Bet tris dienas jis paleidžiamas, mūsų prokurorai patys išdavė arešto orderį, sakykime taip, europinį arešto orderį ir reiškia, mūsų Vilniaus apylinkės teismas priema sprendimą suimti kardomąją priemonę. Vos sulaikomas asmuo už 3 dienų rašo, kad viskas galite paleisti. Tokie dalykai, kai tu juos matai iš arti, tu supranti, kad žaidimai vyksta ir ta prasme, tu čia labai lengvai gali būti tam žaidime sutrintas. Bet viešumas gelbė. Va tokia laida irgi gelbė, kodėl aš čia atėjau kalbėti ne tik dėl to, kad man įdomu su tavim pabendrauti, bet dėl to, kad na, tai man padeda tam tikrą prasme jausti saugiau, ar ne? Tai matysim, kaip ten darinsit. Būt virš vandens, bet sudegint, jo, bet sudegint sodybą, ten tavo sudegint automobilį ir taip daliau, tai yra kasdienybė, čia nėra joks. Pasižiūrėkit, kas vyksta su aplinkosaugininkais, su pareigūnais. Dega tie automobiliai nuolat, tos sodybos dega irgi nuolat. Galų galia net ir ne apie mane kalbant, kiek yra sudegintų žurnalistų, ten visokių redaktorių sodybų, tai čia pilna jų yra. Ir čia yra toksai atliekamas kerštas ir grasinimas už jų tokį atliekamą darbą, už viešinimus. Ir taip, ta prasme, tai yra ir kerštas, ir spaudimas, ir dėl to, kad tai yra labai lengvai padaroma iš tikrųjų. Silvija dar tavęs klausia, o kaip dėl savo šeimos? Ar nėra baisu dėl jų saugumo?
Nu, aš manau, kad mano šeima, jeigu paliestų, tai mane tik tai dar labiau motyvuotų ir ta prasme, ir institucijas, ir pareigūnus tuos dalykus išsiaiškinti, tai nematau tame labai dėlės logikos, aš manau, šeima mano yra pakankamai saugi. Ne dėl to tau nemažėja drąsos, nes žinai, aš paaiškiai, aš atsimenu, mes turėjom tokį uždarų durų pokalbį su ekscelencija Grybauskaitė, ir jis sako, mes sakom jos, jinai tokia visgi drąsė, mes sakom, jūs nebijot nieko, jis sako, jaunimas, sako, aš, sako, nieko neturiu, šeimos, ten vaikų, lelelė, sako, viskas, ką aš turiu, yra Lietuva. Ir sako, tai ko man bijoti? Tavo atveju yra viskas kitaip, žinai, tu turi šeimą, žinai, aš manau, kad vis tiek, nu, vaikai nori visą laiką, kad tu būtum šalia, žmona taip nori, ir va čia turėtų, neatsiranda savisaugos kažkoks tai jausmas, čia žinai, kaip su aukščiu, tu supranti, kad nieko baisaus nenutiks, nu, užėjęs televizijos bokštą. Aš labai turiu didelę aukščią baimę, iš tikrųjų, va, viena iš tų baimų, kur, o dėl, ne, aš taip nedramatizuoju, manau, kad viskas bus gerai, tik tai tiek, kad Pavyzdžiui, mano artimieji, tai jie jau dabar kenčia. Pavyzdys, kai prasidėjo polimas iš įvairių ten marginalų ir taip toliau sąmokslo teorijų, kurie ir Kremliaus trolių, ką jie padarė, kalbant ir apie įvairius portalus, YouTube kanalus ir panašiai, jiegi ne mane užpuolė. Jie užpuolė mano mirusią močiutę, mano mirusią senelį, mano mamą, pradėjo ją ten vadinti kažkokią komunistę, CK dirbusio, jinai buvo sąjūdžio steigiamo suvažiavimo delegatė, niekada gyvenime nepriklauso jokiam partijom ir mano mama man skambina. Sako, mano vienintelis prašymas, tu į tai nesivelk. Aš sakau, gal tu nori, kad aš ten kažkokį imčiau teisinių veiksmų. Sako, aš esu seniorė, jau pensininkė. Sako, aš į tai iš viso nekreipiu dėmesio, tu daryk savo darbą, bet sako, tu nesivelk su tais padugnėmi tokius vat, viešus ginčius. Ir aš, nu... Jinai gražiai sako, sunelė jau. Ne, jinai tiesiog sako, aš viską suprantu ir mano tėtis taip pat sako, žinai, mano senelė jau negali apsiginti, nes jie yra kapuose, bet tu tą matai, ta prasme, tokia įkaitų situacija. Nu, įsivaizduok, pavyzdžiui, jeigu tu padarai dabar kitą laidą, tai dabar aš tavo ten tėvos ištrauksiu visiškai privačius asmenis ir ten apdergsiu viešai ar neparašysiu kažkokias visiškai išgalvotas nesąmonės apie juos. Esi tokį gavęs, ane? Tai taip ir vyksta dabar, ta prasme, nuolatos. Tik tai tie, kad tai daro tie marginalai, kurie nepakliūna į kažkokią didžiąją normalią žiniasklaidą, o aš tai viešai atsakinėju, bet tai yra normalu. Aš lygiai tą patį suprantu. Pats svarbiausias dalykas, mes nesam vienodi. Pavyzdžiui, aš Švinius nesam vienodi, koks nors aš ir Arlauskas, mes nesam vienodi. Aš už tai galiu drąsiai apie tai kalbėti. Tu ką nori kalbėti apie mane, aš apie tave, o tada pasižiūrėkim svoris. Tu išsigalvoji ir meloji, aš sakau tiesą. Ir dėl to tau skauda, man dėl to neskauda. Dolmen klausia, jeigu neliktų Patreonų, ar vis tiek kurtum tokį turinį ir darytum tai su malonumu? Tai man labai lengva tai atsakyti, nes aš tokį turinį kūriau, kai dar nebuvo Patreonų. Tai čia, man daug kas įsivaizduoja, jie taip mato situaciją iš dabartinės perspektyvas. Tu turi patronus ir tu jais remiesi, bet niekas neprisimena, kad aš juos surinkau nuo nulio. Taip. Ir aš YouTube kanalą pradėjau nuo nulio, tai niekas nežino, kaip pasibaigs, aš tam skiriau laiko ir taip toliau. Vienintelis dalykas, jeigu nebūtų Patreonų, man būtų sunku tai daryti, nes man reikėtų kažkokiu būdu uždirbti maisto tai pačiai šeimai. Tai aišku, man reikėtų kažkokiu būdu du tą klausimą spręst, bet dabar jau yra YouTube'as. Matau, įdėti viršau, žinai, kur vyksta labai rimtas pokalbis, Skirmantas Malinauskas rimtai kalba, ir tokia, dabar pertraukėlė. Ir mes pristatysime štai šią dantų pastas. Jo, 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 jo. Nebijodami galėsite šipsotis, baimė į akis. Aš labai, žinai, čia yra rimtas dalykas, man ir medija planavimo agentūros ir labai daug įmonių siunčia pasiūlymus, aš mandagiai atsakau, perduodu linkėjimus, daug asmeniškai pažįstu, bet tai yra didžioji problema, kad mano specifika veiklos yra paremta. Aš turbūt vienintelis esu tik iš Patreon. Taip. Nieko daugiau, negaunu nei vieno centą ir mes iš to gyvenam visą komandą. Tai kiekvienas, kas yra, jie man padeda. Bet šitoje vietoje aš žiūriu labai paprastai. Jei aš taip svarstau, jeigu kažkada liks visiškai nulis, ta prasme ir taip toliau, tai mes kažkada juokiamės, aš su advokatu sakau, tai ar tu mane už dyką ginsi? Nu, sako, kurį laiką galbūt. Tai va, tai, kol nervų išteks. Tai man čia yra didžiausia problema, o prasimaitint, aš manau, kad prasimaitinčiau, tada bandyčiau, sakau, kas yra YouTube, galbūt kažkiek tų patronų liktų, dėl to aš problemų didelių neturiu. Bet dar vienas dalykas, šiaip aš galvoju... Prasimaitinčiau skamba, tas žinai, aš matau tave su peiliu miške, kažkodėl. Bet žiūrėk, Rolandai, dar vienas dalykas, o šiaip dar yra klausimas, kas yra motyvacija, nes, pavyzdžiui, taip visiškai fundamentaliai čia gal... Per daug rimta, bet... Man atrodo, motyvacija yra vidinės pergalės. Kai tu atlieki kažkokį darbą ir gauni rezultatą.
Tai vadinasi, tai aš galvoju, motivacija pasitenkinimas. Jeigu mes, pavyzdžiui, judam, visas pasaulis juda link ten automatizavimo ir taip toliau ir taip toliau, aš manau, kad kažkada ateityje mes turėsime kažkokias bazinės pajamas ir žmonės galės realiai rinktis. Nebus taip, kad kažkas badauja iš viso ir taip toliau. Kad nebus pinigų turime kažkas. Ne, bazinės pajamas, aš manau, kad kažka, visi nepriklausomai nuo to dirba ar nedirba, gaus kažkokį pragyvenimo minimumą, kad galėtų išsimaitinti. Klausimas bus toliau, nes aš manau, kad tikrai nedarbas augs dėl to, kad tiesiog daug funkcijų perėmė ne robotai, ten visai ir taip toliau. O tada klausimas, kas tave motyvuos? Tai tikrai nemotyvuos tavęs, kad aš neturėsiu už ką maisto nusipirkti. Daugelį žmonių motyvuos, na, kažkas, tavo reputacija, tavo kažkokie, na, kažkoks tavo pripažinimas, kad tu sutitinki žmogų gatvės, tau nusišypso, sako, faina. Tai tokie dalykai, man atrodo, jie niekur nedings. Ir man, pavyzdžiui, aš dabar, tai yra mano pagrindinė motyvacija. Jeigu mano pagrindinė motyvacija būtų pinigai, aišku, aš sėdėčiau vienas, užsidaręs, bandyčiau varyti kiek galima ilgiau, iki paskutinio cento, taip nėra iš tikrųjų. Bet kita vertus, aš aišku suprantu, kad pinigai jie duoda laisvę daryti, be jų tu būtum žymiai labiau pribotas. Turėtum galvoti, žinai, tokie prasideda niuansai, taupimas kažkur, tai žinai, tu turi viską vienas padaryti. Nu, problemų daug. Tai... Bet žinai, dar aš taip pastebiu, žmonės tu nepastebėjai, yra labai skirtingi. Pavyzdžiui, yra žmonės, kuriems yra labai svarbu, pavyzdžiui, naujas automobilis, ten naujas, ten kažkokį namą gerą turėti. Mobiliakas. Jo, čia, ir supranti, ir tu pradedi, jie taip į tai įsisuka, o pavyzdžiui, man, mano senas telefonas, mano, aš važinėjau 2011-2012 metų automobiliu, nieko nepakeičiu. Aš gyvenu bute, trijų kambarių iš paskolos, kurios nei cento papildomai netidaviau. Ta prasme, man, kur yra pliusas, kur yra mano šarvas, aš niekaip nepasigerinau buities ir man to realiai net nereikia. Ta prasme, žmonės bando man daryti kažkokį spaudimą, man nereikės niekur grįžti, kai visa tai pasibaigs, nes aš iš to neišėjau. Nu, supratau, žodžiu, kaip čia, nesi tas, kuris pasipelnė iš vargšų žmonių, pasistatydamas savo pilį ir nusipirkdamas malūnsparnį. Galima nusipirkti Švyniaus pilį, Tauragėje, Rytų gatvė, realiai jis pardavinėja, ja, nežinau, turbūt gal... Už kiek? Gal vertu paimt? 200 tūkstančių, ten įspūdingas statinukas, aš galvoju, va čia tai būtų geras investuoti ir padaryti iš to studiją kokią nors arba dar kažką. Stipru būtų šiaip labai. Parisi klausia tavęs. Sveiki. Ar būdamas Skvernelio patarėjų žinojate apie Skvernelio gatvės taisymo projektą? Ir ar žinote, kaip tie pinigai nukeliavo būtent ten? Jo, esu atsakinėjęs, kai buvo skiriami pinigai, aš esu įsitikinęs, kad ir Skvernelis nežinojo, nes kilo skandalas. Jo, jisai pats dalyvavo posėdėje, balsavo, tai iš karto tapo pretekstu FTEC-ui, jeigu tu žinotum, tu nedalyvautum. Aš su juo pats esu kalbėjęs ir labai aiškiai tą poziciją išgirdęs. Aš nežinojau ir man tai irgi buvo gana staigmena, nes vyriausybėje suvaikšto pakankamai informaciją. Tai už tai aš daug kartų sakiau, kad aš esu linkęs į tai labiau žiūrėti kaip į sakymo ministerijos tokią pabandytą padaryti dovaną, kad žiūrėkit, mes čia pasfaltuosim gatvę jūsų, o jūs čia kažkaip būsit mums už tai dėkingas. Ir buvo galima tą klausimą labai lengvai išspręsti, aš tą viešai daug kartų sakiau. Atsisveikinti su ministru Narkevičiumi ir buvo apie tai kalbėta, ir prezidentūros tokia buvo pozicija, ir prezidentas išsakė nepasitikėjimą, ir premjeras yra svarstęs tos visus variantus. O po to, aš manau, kad dabar jau tas klausimas net nebekyla, nes jeigu tu pasilikai ministrą, jisai pabuvo iki kadencijos pabaigos, tai aišku, tu jau tada prisėmė ir visą atsakomybę už tą ministrą. Tai man atrodo, kad gaila, nes nu, tikrai tas kelias, kad ir koks jis būtų, jisai nu, niekaip nevertas to skandalo ir reputacijos ir tiek gerų dalykų buvo padaryta, o va tokie dalykai, jie aišku, daug atemdo. Viciokas klausė tavęs, kaip ilgai dar galvoji būsi su etikete Skvernelio patarėjas ir ar yra kur nors jis kažkam pakenkis? Etiketė? Taip. Ar Skvernelis? Manau, kad gal etiketė. Nes aš tos etiketės nesikratau, aš buvau patarėjų, tai čia dėl to problemos nėra ir turbūt būsiu biografijai tas bus visą laiką, tai beje, aš ne su Skverneliu ir dabar pabendraujam, tai čia nėra joks mano, aš nuo jo nepabėgau, jisai manęs neatleido, kaip daug kas įsivaizduojas, kaip tik sakė, lyg ten, nekreip dėmesį į Verygą, bet jau čia man pačiam būtų buvę sunku. Aišku, galbūt ten buvo galima kitaip viską išspręsti mano vyriausybės darbo metu, bet tos etiketės aš nesikratau, galbūt dėl to aš vengiu iš tikrųjų daryti kažkokius labai didelius, ten, nežinau, epizodus apie Skvernelį, nes iš principo būčiau super subjektyvus. Jeigu kaip nors įginčiau, sakytų, tu subjektyvus, nes tau jis patinka, jeigu jį pulčiau, sakytų, va, žiūrėk, čia smūgis į nugarą, ar ne? Nes aš daugiau su nieko nesudirbęs, mane žmonės labai asocijuoja ten su kokiais valstiečiais. Visi puikiai žinojo mane, Skvernelis labai dažnai į frakciją siūsdavo, būtent dėl to, kad žinodavo, kad mes su Karbauskiu esam didelėje konfrontacijoje ir Karbauskis nedrįsdavo man nieko sakyti, nes žinodavo, kad ateinu nuo Skvernelio. Žodžiu,
tokia situacija. O etiketė, ar man trukdo ar ne, aš buvau įsitikinęs, kad man tai žiauriai trukdys, kad niekas nežiūrės į mane, nu, kaip į nepriklausomą kažkokį informaciją šaltinį. Dabar lygiai priešingai. Dabar pažiūrėk, visi sako, tu esi konservatorių projektas, tu esi Laisvės partijos projektas. Tai aš esu nei tos politinės jėgos, kaip seksis Sauliui, pamatysim. Kaip tu jautiesi, kai tave kažkur priskiria apskritai? Aš suprantu tavo dabar atsakymas, nei tos. Nebūna tau, sakykime, tokio kažkokio jausmo, kad nusvyra rankos, arba tu nori viską mesti, arba pradėti šaukti rodinėti, arba numoji ranką galvoj, užkniso durnizmai šitie, žinai? Žinai, jeigu mane priskirtų, nežinau, vat aš už tai ir sakau, kur žmonės yra, galbūt ne iki galo suvokianti situaciją. Kai mane puola, ten Švinius, vat ten tie visi marginalai paraščių, man tai yra didžiulė garbė, aš suprantu, kad aš viską darau teisingai. Jeigu jie mane pradėtų girt, jeigu mane pradėtų sakyti, va čia mūsų savas šaunuolis ir mane prie jų priskirtų, tada aš susimąstyčiau, kad kažkas ne taip. Tu pats eitum į Seimą? Ne. Kodėl? Aš turėjau pasiūlymą eiti į Seimą, buvo geri tikrai reitingai apklausos, kurias darė sociologinės bendrovės ir čia niekam nėra paslaptis, nes dalinosi tomis apklausos. Tavo reitingas būtų aukštas labai. Jisai buvo geras tuo metu, kai aš buvau vyriausybė, aš nežinau, koks jis būtų dar, bet aš, man asmeniškai pozicija yra labai paprasta. Tu gali eiti, jeigu nori eiti į Seimą, tik tai su didelė komanda, kuriais pasitiki, kur tu gali kažką keisti. Bet, pavyzdžiui, yra, žinai, kur žmonės irgi nesuvokia ten Seimas. Ne Seimas yra esmė, pavyzdžiui, ministrai yra esmė. Bet ministrų kandidatūros, kas yra ministrai, yra žiauriai svarbu. Jie turėtų būti, nežinau, šou, rock, žvaigždės, nes, pavyzdžiui, ateina žmogus, jis ateina tvarkytis, nežinau, kokia nors vidaus reikalų ministrė, ten Bilotaitė, ten prieš tai buvo, nežinau, Tamašiūnė, ne dar kažkas, ten buvo Eimutis Misiūnas. Ta prasme, tu įsivaizduoji, jo rankose, policija, jo rankose daug dalykų, jie ateina ten savivalda visą, ar ne, ir jie pradeda tvarkytis, ir ten Hebro sako, žiūrėkit ten, bet tai pas mus nėra, pas mus ateina, jie yra sudaužomi, iš karto jie ten pradeda bijot kažką daryti, kažkokius ten radikalesnius žingsnius, ir gaunasi taip, kad tu tiesiog prasėdėt savo kėdėjai 4 metus, gauni atlyginimą, išeini, įsirašai CV, buvau ministru, tai vat man tie dalykai, žinai, arba, pavyzdžiui, gerai, prezidentas. Tu įsivaizduoji, ką reiškia prezidentas. Grybauskaitė buvo žmogus, kuris ėmė, aš galiu visaip ją vertinti, bet jinai bent jau tos vertus pasiėmė savo ranką. Prezidentas, jisai turi galimybę kalbėti su institucijom ir taip toliau apie rezonansinės bylas, apie daug įvairiausių klausimų. Tai jisai galėtų tiek daug visko daryti, galų galia kaip moralinis autoritetas, eit, nežinau, padėti, pavyzdžiui, prezidentui savanoriauti COVID-o metu, tiesiog užsidėti ten tas pačias chalatus, iš kurių juokiasi Orlauskas ir eiti daryti ten kažkokias procedūras. Tu įsivaizduoji, kaip tai būtų stipru. Bet taip kažkur, kažkada iš kabineto prie vėliavos kažką pasakyti. Tai man toks jausmas, kad prie to mes prieisim. Ta prasme, čia yra šiek tiek kartų klausimas, šiek tiek tokio neformalaus požiūrį į politiką klausimas. Jeigu ateitų Hebra, kuri šiek tiek ne tai, kad apie viešuosius ryšius galvoja, bet galvoja, man zin protokolas, aš biškai labiau norėčiau padaryti žmonėm, aš manau, kad būtų geriau. Ar žinai, ką nors apie buvusį premjerą Skvernelį, ko negalėtum papasakoti viešai? Turbūt aš žinau kažkokių asmeninių dalykų, kur nenorėčiau pasakoti, bet man irgi daug kas sakė, aš neišsinešiu absoliučiai jokios ten juodos kažkokios paslapties, kurią galėčiau paskui, nežinau, paviešinti ir panašiai. Aš, kai buvau vyriausybė, aš puikiai supratau vieną paprastą dalyką. Į visus klausimus reikia atsakinėti, nieko nebus, tu nieko nenuslėpsi už jokių uždarų durų, už tai visur eidavau, viską komentuodavau, visus skandalus, kurie kilo ir taip toliau. Tai nežinau, aš tiesiog Skvernelį galbūt pažįstu labai, nu, kaip žmogų asmeniškai, už tai man irgi sunku kartais būna diskutuoti su žmonėm, kurie turi įvaizdį, arba jis labai griežtas, ten sako policininkas ar ne, ir taip toliau, arba kiti sako priešingai, jis ten koks nors labai liberalus ir ten, ir nu, nežinau net kaip pasakyti. Man Skvernelis, jis man šiaip įdomus yra žmogus, ta prasme, kad jis tikrai toks tvirtas, jis yra pakankamai kategoriškas, buvęs pareigūnas. Man šiaip daug dalykų, ką jis darė, patiko, tik tai aš manau, kad ta kadencijos pabaiga visą laiką būna sunkios kadencijos pabaigos ir aš sakau, žinai, kaip varžybose, labai svarbu ne pradžia varžybų, kaip tu jas pabaigsi, pergalę, pralaimėjimą ir taip toliau. Tai mano galva reikėjo šiek tiek kitaip pabaigti tą kadenciją, tų skandalų buvo per daug, o šiaip, nežinau, man įdomu, ką Saulius šiaip darys, matau, kad jie dabar pakankamai pasidrasko su Karbauskiu, ką ir buvo galima prognozuoti. Ir čia buvo sakoma, Karbauskis sakė, čia Malinauskas kaltas dėl to, kad čia mes kažkur nesutarėm. Nu, dabar jau nebėra Malinausko ar ką. Tai viskas į savo vietą stoja ir man įdomu, gal kažką darys
savo, nežinau, jeigu jis darytų savo, tai tikrai man atrodo, kad būtų visai, visai nieko. Vėl su kuo ar kaip, sunku man pasakyti iš tikrųjų, bet nėra, aš pažįstu jo žmoną, irgi kažkada čia susirašę buvom neseniai jo vaikai, nai, tą pačią mokyklą, kur mano vaikai, na žodžiu, sunku man kalbėti apie jį, bet jis nėra, ta prasme, aš jo nedemonizuoju, iš tikrųjų, kažkas ten bando, ten labiausiai korumpuotas kažkoks ir taip toliau. Nu, patikėkit, čia Skvernelis iš visų premjerų tikrai, jeigu jį reitinguotis, nebūtų visiškai dugne ir dar duok dėvę, kad visiems tai pasisektų. Bet aš ir dabartinės premjerė man asmeniškai antipatijos nekelia. Irgi manau, kad ten žmogus pakankamai tvirtai laikosi, tik tai bijau, kad bus dar sunkiau toliau. Laura klausė, gerbimas Skirmantai, kaip jūsų veiklą reaguoja žmona? Ar būna, kad apie ruošiamas temas kalbatės prie pusryčių stalo? Žmona labiau jūs palaiko ar kritikuoja? Mano žmona, pirmas dalykas, čia daugiausia aš turiu atsiprašyti savo žmonos, bet jinai visą gyvenimą yra ta klasikinis atvejis, viskas ant jos, mano vaikai, mano buitis. Ir taip toliau, dabar pusryčių, mes praktiškai tokių neturim bendrų pusryčių jau gana seniai, aš tiesą sakant dabar galvoju, savaitgaliais galbūt daugiau, dažniausiai būna, aš pabundu vėliau negu mano žmona su vaikais, nes aš einu žymiai vėliau miegot, būna, kad rašinėju, tada aš ateinu, sakau, labas rytas, pabučiuoju, pasidarau kavos, pasiemu kokį nors kruasaną ir einu toliau žiūrėt, ką man reikės daryti toliau, toks ritmas yra, mano žmona... Nėra labai laiminga dėl to, bet mano žmona puikiai žino, kad visą laiką kokius aš dariau sprendimus, mane labai sunku perkalbėti, tai mes nekonfliktuojam, o antras dalykas... Tai jinai numoja ranka, teoriškai. Nu, Skirma, tai nedaryk. Aš pasakiau, aš padarysiu. Nu gerai, ta pati situacija buvo jo, kai, panašiai taip yra, kai buvo, pavyzdžiui, jinai nenorėjo, kad aš eičiau dirbti vyriausybę, sakė, tikrai tu to nedaryk, tau gerai sekasi, tu žurnalistas ir panašiai. Nu aš sakau, man atrodo, kad būtų įdomu pabandyti, nes Skvernelis, aš su juo bendrauju, jo, ar galbūt tokių šansų daugiau gyvenime nebus, aš nuėjau. Tada, kai čia prasideda visa ta užvirė, kai mane atleido Veryga iš visuomenės informavimo grupės, žmona sako, nu va, tai dabar ką darom toliau, santaupų praktiškai nėra. Paskola ten ir taip toliau, tavo bedarbė pašalpa, žinai. Mano žmona šiaip yra tokia, nėra valdinga labai, bet jinai atėjo, nu, tai sako, viskas gerai. Sako, džiaugiuosi, kad tu jau dabar nebe vyriausybė, nebe politikui, o klausyko, kaip toliau, kaip manai, tu turėsi, žinai, kažkokių pasiūlymų? Aš sakau, žinai, vienas dalykas, aš ten iškart gavau tų pasiūlymų, sakau, dėl to tu nesijaudink, aš pasakiau, kas ten man ką siūlo, tai ar tu priimsi? Sakau, duok man truputį laiko. Tada praėjo ten savaitę, nu, kaip dabar, žinai, aš sakau, žiūrėk, aš čia vat, planuoju šiek tiek su YouTube'u pradėti ir taip toliau. Ir taip į mane žiūri, sako, tu turbūt jokauji, žinai. Aš sakau, ne, žinai, pradedu, ten atsirado 40 metų, atsirado 200-300 prenumeratorių. Aš atsimenu su eurokomisaru Virginijum Sinkevičiu, mano draugų kalbos, jisai sako, klausyk, ką tu čia planuoji dabar? Sakau, tai nežinau, arba pas tave, arba YouTube. Jis pasiekė, sako, ką tu tais 300? Sakau, tai tu palauk, to bus 30 tūkstančių, dabar jau daugiau negu 100 tūkstančių. Žodžiu, bet atsirado ir pasiūlymų, žmona man siūlė tuos pasiūlymus priimti, sako, bus ramiau, bus saugiau, aš sakau, žiūrėk, sutariam taip. Jeigu aš matau, kad aš neišsilaikau per mėnesį, aš priimsiu pasiūlymus, čia liks mano hobio. Bet aš išsilaikiau, o dabar aišku, žmona žiūri ir sako taip, ir man sako, ką darysi, kai viskas pasibaigs. Aš sakau, nebesvarstam tokių variantų, kai viskas pasibaigs, su kuo susipyksi, kas ten tau rankos nepaduos 100 metų, sakau, aš darau tai, kas man patinka. Galų gale aš jau esu labai brandus vyras, 40 metų, kiek man dar dirbti liko, ar ne? Tai aš šitoje vietoje sakau, aš pasirinkau, kas man patinka. Bet jei streso daug, jin dirba valstybės tarnyboje, žinau, kad ten turbūt yra... Ir jinai gauna spaudimo, kaip tu galvoji, aš nebėjau, savo kolegijų, vis tiek, žinai, gerios kavutė. Nu, klausyk, žiūrėjau vakar tavo vyro video, nušakęs, aš bijočiau miegoti. Man atrodo, žinai, kad žiūrėjau dar yra. Ko aš nejaučiu, nes dirbu vienas, bet man atrodo, kad dar žiūrėjau, jeigu tu geri kavą ir maždaug tu supranti, kad aš žiūrėjau tavo vyro video, bet gal nieko neklausyti. Nu, oras geras. Ir tu supranti, kad jo, nes... Bandu išvengti. Jo, nes ypač būna, kai galbūt ten kažkokia politinė tema paliečiama, arba kažkas, arba aš apie ten... Nu, vat, yra Sakyk, niuansų. O kaip tu naktį miegi? Kitas klausimas irgi, mano žmonai visą laiką būna, kad miegamajame naktį rašinėje, kur mano žmona miega, tai jinai miega, yra kitas kambarys, bet... Aš galvau, sakysi, nematoma lovos pusė, žinai. Bet mano, aš kažkada sakiau, jokiausi, sakau, davai, rašom tokį epizodą, tu
tenai mėgė, aš rašinėjau. Bet pasiekėm, bet supranti, mintis yra kokia, kad mano žmona prisitaiko ir, bet, nu kaip, jinai supranta, kad jinai palaiko, tai yra mano darbas, jinai mane visiškai šitoje vietoje palaiko, kai atėjo irgi ten, įsivaizduo, kad ateina 120 tūkstančių ieškinys, ar ne, iš žmogaus, kuris yra tikrai įtakingas ir galingas. Tai irgi, sakykime, kaip žmona sureaguotų, nes mūsų, pavyzdžiui, buto vertė yra mažesnė negu ieškinys. Tai, žinai, ir mano ten ir giminės, ir ošvei, o dieve, dabar būtų atims viską, tada aš visus nuraminu, sakau, palaukit, čia yra grinai spaudimo priemonė, visi tą mato, teismai tą mato, mes tikrai nesam. Ir po truputį, va, tie pirmas laikas buvo sunkus, dabar viskas nusistovėjo, visi mato rutiną, visi mato, kad tie teismai yra įveikiamas dalykas, mane užgrūdantis dalykas ir taip toliau. Žodžiu, jie priprato gyventi karo sąlygom. Priprato gyventi karo sąlygom. Iš tikrųjų, taip ir taip atrodo. Hipotetinis klausimas tau nuo Beno. Ką pasirinktumėte? Būti premjeru ir tvarkytis su korona, ar būti Lietuvos futbolo federacijos prezidentu ir kovoti su Malinausku? PS, jūs esat žvėris. Aš, man teko dirbti vyriausybėje ir apie... COVID metu. COVID metu aš buvau visuomenės informavimo grupės taip. Vadovas, aš važiavau ten pas pirmą pacientą ir taip toliau. Tai aišku, kad aš tą rinkčiausi. Futbolas man, aš suprantu, kad galbūt daug kas mane mato per tą prizmę, aš manau, kad tai yra gana maža problema. Ten yra klausimas, kad mūsų jau normalioji pakankamai civilizuotojų valstybėje, kur tikrai standartai skaidrumo yra, ta prasme, atsirado salelė, kurioje yra, nu, pavyzdžiui, tu turi instituciją, kuri gauna europinius ten iš UEFA, FIFA, iš viso pasaulio, ten 8-9 milijonus ir jie skirsto, na, pavyzdžiui, už pinigų plovimo teistas žmogus ir sėdėjęs kalėjime už nusikaltimus 2 iš 20 vykdomo komiteto narių yra sėdėję. Tai man iš to pasijuok tiesiog noris ir man juokinga, kad tu kalbi ir tu sakai, žiūrėk, Hebra, jūsų reputacija yra žemiau plintus, o jie sako, mes tave už tai paduosim 4 ieškiniais į teismą. Ir tu ateini, jau patys teisėjai iš to juokiasi, nes, nu, bet, žinai, jie dar gyvena tam senam labai mąstymė ir tai vėlgi tai pakeis. Tai mane užgrūdins, bet ir jų mąstymą tai pakeis, dėl to, kad net šiaip ar taip keičiasi reikalai, aš nebijoju, kad pukelis pasitrauks iš futbolo federacijos, nes tiesiog jam, nu, tai yra per karšta, aš manau, kad atsiras tikrai žmonių, kurie jam tai labai aiškiai patars, nors nelabai kas jam gali kažką nurodinėti, bet aš kalbu apie remėjus. Ir galų gale, aš manau, ir valstybė šitoje vietoje turėtų kažkokiu būdu rimčiau reaguoti. Futbolo federacijai ne Malinauskas yra problema. Jeigu aš būčiau futbolo federacijos prezidentas, aš padaryčiau tris žingsnius. Ar ne? Pirmas dalykas, teistų asmenų negali būti, ta prasme, išsivalyčiau dalį federacijos. Antras dalykas, tikrai susirūpinčiau atvirumu, skaidrumu, aš padaryčiau vykdomojo komiteto posėdžius, viešus, visas ataskaitas ir taip toliau, žiniasklaida viską matytų, galėtų kritikuoti, kalbėti. Ir trečias dalykas, išsispręščiau suknista visus vėžį jau varantį visiems, ta prasme, purvinų susitarimo, lažybų sutartų rungtynių ar ne ir visus šitos klausimus. Kai visa tai, kai nebeliktų kriminalo, nebeliktų šitų purvinų pinigų ateinančių per lažybas ir atsirastų skaidrumas, nesvarbu, kaip sektųsi mūsų futbolo rinktinį, matytų, kaip yra komplektuojama ir taip toliau, viskas būtų žymiai paprasčiau. Bet kadangi ten viskas susiklyjavę, sakau, tas kriminalas su purvinais pinigais, su visais dalykais, ir jie sėdi ir dabar viskas, ko jie bijo, kad kažkas apie tai pakalbės. Jie tikisi, kad nueis į teismą ir tai išsispręs. Nu, juokinga yra, bet čia net ne jie. Čia yra vienas žmogus, kuris pasako, aš daviau 2 ieškinius, jums reikia nueit padėti ieškinį, dar kažkam padėti ieškinį. Ir ta žmogus nusitemsi dugną dabartinę vadovybę. Švyturis, nealkoholinis klausia tavęs. Iš kur pas jūs tiek užsispyrimo, kai tau kyla pavojus ir nuolat grėsia pavojus tavo gyvybei? Daugeliui norėtųsi tiesiog viską mesti. Nieko mesti neketinu. Aš žinau, kad visą laiką taip gerai nesiseks kaip dabar. Tai yra visą laiką tam tikras pikas, kai yra įdomu iš pradžių, paskui jau galbūt nusibosta. Bet aš matau savo nišą, man tai patinka. Aš matau tokius, kaip, pavyzdžiui, Michael Moore, jau labai senukus, tokius storus ir taip toliau, jo gimtainis beje buvo prieš dienas, kai jie daro savo laivus ir ta prasme ir daro savo YouTube kanalą. Ir aš galvoju, visai įdomu juos žiūrėti, galbūt juos nebežiūri jauna publika, bet, sakykime, ta karta, su kuria jie pasensta, jie visai yra įdomus. Tai aš galvoju, galbūt net ir mano kelias galėtų būti toks, kad pasenti su savo auditorija, kurios galbūt nebus tiek daug, bet pakaks, kad aš išsilaikyčiau. Iki pensijos? Iki pensijos, iki mirties. Galima ir po pensijos daryti. Aš yra viena iš problemų, kad mes praktiškai socialinėje erdvėje
gerai, pasakyk vieną YouTube kanalą, kuriame būtų, sakykim, normalus, nevatnikas ir sąmokslo teorijos klydėjas, ten virš 60 metų veidas. Jų nei telikė nėra, nei portaluose. O niša yra, žmonių tokių jau yra pakankamai daug YouTube, tai ir jų bus natūralu. Ar išliks jie? Man va tas labai įdomus, iš tikrųjų, aspektas buvo užsienį labai populiaru, ne? Lettermanas iki ten N metų vedė, ar ne, taip. Laidas, o televizijai vis ieško naujų, vis šviežienų stralėlę. Nebėra vertinimo, pavadinkim taip, žmogaus su patirtimi. Kaip tu galvoji, čia bus tai ateitis, ar vėlgi čia dar 100 metų reikės pradėti? Ne, aš manau, kad ir tu, ir kažkuria prasme aš, ir Andrius Tapinas, ir daug žmonių, jie jau turi tam tikrą auditoriją, kuri su tavim ir pasens. Ir čia vat, skirtumas yra nuo televizijos, kad jau nebe nuo televizijos producerio priklauso, kas yra žiūrima, o iš principo, pavyzdžiui, tam pačiam YouTube tu gali turėti žmonės, nes jie, pavyzdžiui, žiūrėsi tą patį Rolandą ir sakys, Blemba, jam dabar 65, bet žinai, aš vat, jame matau visą savo, žinai, kaip klausaisi kartais muzikinio gabalo, kokią nors ten Cell dainą, vieną seniausią, ar ne, ir tu, galbūt tau Cell nebūtinai labai patinka, bet tu galvoji, wow, čia man buvo tuo metu 15 metų, kai ten mes kažką ten... Mašinoj balevojom, ten, jo, žinai, jo, ten prisiminimas kažkas. Alaus atsidarė ar panašiai ir... 15 metrų laus, bet jo, aš esu paragavęs alkoholio anksčiau, negu man su jo pilnametystė. Ir mintis labai paprasta, sentimentai. Tai vat, aš manau, kad tas kelias yra visiškai manomas. Prieš 15 metų esi dalyvavęs žurnalistinėme TV realybės šou, kur 2 mėnesius gyvenai uždarytas ir buvai sekamas kamerų visą parą. Kaip prisimeni tą laikotarpį? Kas buvo sunkiausia? Ar gailiesi dėl to? Aš Skirmantas. Manau, kad po 2 mėnesių tikrai laimėsiu šitą šou ir būsiu geras žurnalistas. Toliau? Pasistengsiu, kad kaip redaktorius būčiau kuo mažiau pastebimas ir kuo daugiau būtų pastebima komanda ir kiek man tai leis mano žinios ir patirtis. Čia kaip šeime beveik galit pabloti. Kokios mes koncepcijos laikysimės tau redaktoriaujantys? Ar tai bus vis dėl to... Mes darysim žurnalistiką, bet ar tai bus... Nu kaip pasakyti, ta prasme, pašnekovo irgi reikia gerbti. Ką tu turi omeny? Ką tu čia myki? Aš turiu omeny Rūtą. Nu taip, kaip dirbi tu laidose, tai yra iš tikrųjų labai labai... Pasakysiu rusiškai, žostka. Aš tai, pavyzdžiui, negalėčiau. Aš visai nenoriu, kad jūs mane kopijuotumėt. Jums reikia tiesiog gerai padaryti. Važiuojam į oro uostą. Ir susitiksim su Lietuvos nacionalinio futbolo rinktinė. Už kelių dienų laukia turbūt sunkiausias mačas atrankoj su dabartiniais pasaulio čempionais italais. Dabar didžiausia bėda ir didžiausia problema yra atsirinkti, kur koks žaidėjas. Nes šiaip domiuosi futbolu, bet ne tiek, kad galėčiau labai profesionaliai viską papasakoti. Tomai, aš atsiprašau. Skirmantas Malinauskas, aš už LNK realybės šou, skrisiu kartu su jumis, bet dabar noriu keletą žodžių prieš pat išskridimą į Italiją. Ta prasme, kokios nuotaikos, kaip jautiesi. Kaip manai, kas laukia tenai pat žaidį Italijoje, gal galėtum truputį? Laukia tikriausiai šiltas oras. Mes Italijoje, Neapolį, stadione, tas tada dar ne tam, bet mūsų vyrai iš tikrųjų labai atkakliai ruošiasi rungtynėm. Aš tikiuosi, kad viskas bus gerai, aš tikiuosi, kad viskas gerai pas jūs Lietuvoje. Sekasi puikiai, bus labai gerų straipsnių, aš tikiuosi, jūs jos perskaitysite. Ir šiaip visiems linkėjimui tiesiog labai tikiuosi, kad mes arba laimėsim, arba sužaisim lygiom, kas irgi būtų pergalė. Daugiausiai skaitytojų simpatijų gavo. Visai nenostabu, tikriausiai visi pasakys, kas? Skirmantas! O honoraro dydis net 3311 litų. Tu ten atrodo toks berniukas. Jo, jo. Šiaip kosmosas, aš kaip dabar pagalvoju, man buvo taip, aš tuo metu studijavau, radau skelbimą ir pagalvojau, kad galima pabandyti sudalyvauti. Ir man atrodo... Tada jau Lietuvoje realybės šou jau vyko. Taip, tai nebuvo pirmas šou, bet aš galiu pasakyti, kad prisimenu, jog tame realybės šou su mumis atėjo pasisveikinti kito realybės šou dalyviai ir tai buvo Merūnas Vitulskis, Radžis, ten ir visa ta kompanija, tai yra Kelias iš žvaigždės. Aišku, visi prisimena Kelias iš žvaigždės, tas realybės šou nebuvo labai galbūt populiarus, bet mes gyvenome uždaryti, mes gyvenome tose pačiose patalpose, buvo įdomu, aišku, tai buvo nelabai tai, kas yra žurnalistika, tai buvo daugiau šou dalykai, tikrai Jeva Zubavičiūtė, kuri laimėjo linkėjimai didžiausi, o šiaip buvo įdomi patirtis iš tikrųjų ir man, nežinau, aš nevengiu pats viešumo, tai vat mano net ir buvimas tam realybės šou, aš kažkokio didžiulio diskomforto nejaučiu, kad mane filmuoja, kad kažkur lenda į kažkokius asmeninius dalykus. Dalyvautum dar kartą? Realybės šou? Turbūt, kad nedalyvaučiau vien dėl to, kad
nežinau, dėl tokio savo fizinės savijautos nelabai įsivaizduoju, kad aš galėčiau išskirti savo gyvenime kažkam va taip 2-3 mėnesius. Ir antras dalykas, ne, man žinai, ko dabar jau norėtųsi. Realybės šou man turbūt didžiausias išbandymas, kaip ir visiems yra toks triukšmas ir nuolatinė interakcija. Nes tu, reiškia, kaip turinys generuojasi per arba konfliktą, arba draugystę, ar kažką, žodžiu, tu turi daryti. Ir man tas kažkurio metu jau pradėdavo žiauriai nusibost. Ir aš galvoju... Tu mėgsti vienas pabūt, mėgsti vienatvę šiaip? Aš taip, aš manau, kad aš mėgstu balansą. Kai yra, kai tu visą laiką vienas labai blogai, kai tu... Bet dar paskutinis, žinai, dalykas, kalbant apie lėšų, jie buvo mirę kurį laiką, dabar jie atsigauna ir aš nežinau, ar tai yra man, tiesiog asmeniškai man, bet aš jau, manęs tai tiesiog nebekabliuoja. Nes vienu metu, aš nežinau, man ten buvo 20 metų, tai tas realybės šuo apskritai buvo wow, ta prasme, ten tie visi barai sukosi ir taip toliau, atrodė kažkas tokio naujo. Dabar tu žiūri ir supranti, kad, nu, galbūt aš jau išaugau šiek tiek tą formatą. Koks tu esi tėtis, klausyk? Tu augini dvi dukras. Taip. Daug laiko jums skiri? Čia yra irgi problema, mažiau, gerokai mažiau negu norėčiau. Labai skirtingas esu tėtis, šiaip mane augino tėvai leisdami viską. Ir aš nieko atitipu nesu prisidirbęs, ta prasme, ir mano ribos visą laiką būdavo, kad tu atsakingas pats už save, tai aš savo dukrom tą patį sakau, jos turi labai daug laisvės, aišku, aš ten rūpinos irgi ir ten, nežinau, jeigu vakarais dukra negrįžta, jau man neramu ypač visose kontekstuose, apie kuriuos kalbėjom, bet aš esu kartais griežtas, tikrai mylintis, ten apsikabinu ir bendraujam daug ir panašiai, bet, nu, mano žmona taip pasakytų, jos iš tavęs išmoko būti netvarkingos, ten nusispjauti kai kuriuos buities dalykus, ar ne, nes aš taip būna ten kažkokį, ten suvalgiau kažką, įdėjau kreuklę, neišploviau, tada žmona sako, tai kodėl, jeigu tu įdėjai, reikia išplauti, žodžiu, tokių daug būtinių dalykų, bet jos yra fainos, labai protingos ir pats svarbiausias dalykas, kai tu jom duodi laisvę, jos labai pradeda pačios atsirinkinėti dalykus, aš tą pats matau ir ten, sakykim, nu, pavyzdžiui, man buvo keista, kai aš išgirdau ten kokią nors keiksmažodį, ar ne. Iš jų lūpo, ne? Jo, paskui aš supratau, kad tai yra, nu ką, jos ten 10-12 metų, ar ne, tai yra tas laikas, kai tai bendrauja bendramžiai, ar ne. Bet aš kažkada šiaip pasikalbėjau, žinai, sakau, įsivaizduok dabar, jeigu aš irgi mes keikiamės, jeigu aš ten kažkur pradėčiau keiktis ar panašiai, žinai. Tai ir aš matau, kad jos labai, labai greit atsirenka, kas yra gerai, kas yra blogai, nu, nenuskleisti. Ar turit kartu bendrų hobių, pavyzdžiui, kažkokį tai? Stalo žaidimus, pavyzdžiui, mes keliaujam kartu, šiaip mes bendravom daug. Tik tai tie, kad mano dukros, aš nežinau, kaip pas tave ir kokia situacija bendrai su jaunimu, jos irgi paskendusios yra kompiuteryje, knygose, telefonuose. Ir dar vienas dalykas, aš šiaip matau, kad jos žymiai anksčiau negu aš su draugais pradeda kurt savo jau tokį atskirą kosmosą. Aš ten, netgi mano jauniausia dukra, nežinau, žaidžia Robloxą, 5 draugės online, viskas mes susitariam einam į lauką ir taip toliau, jeigu aš atinu ten kokios nors draugės mūsų namuose, tėti, čia neik, čia mūsų erdvės ir taip toliau, aš jau netgi jokios, kai, žinai, ten būna naktį rašinėjai, nueini miegoti ten kokią 5, atsikeli 12 ir, nu ką, tiesiog eini su kokiu chalatu, tai darai duris, o ten draugai tave žiūri ir sakai, atsiprašau, žinai, bet, nu, aš duodu tos laisvės pakankamai daug. Kitai, man patiko, kad nuskambėjo Robloxą, žinai, taip artima, man labai, irgi namosios statybininkas jiems gyvena Robloxas, Minecraftas, klasika visa. Šis pultelis tikrai ne nuo garažo. Sužinok, ką jis daro ir kokius vartus atveria, užsuk į fantazijos.lt. Fantazijos.lt klausė ir yra tau paruošę dovanų. Kaip atsipalaiduoji nuo streso? Aš... Ar turi flashlightą? Man patinka, aš pagal fantazijos.lt suprantu, kad klausimas yra... Kaip nuimi stresą? Kaip nuimi įtampą? Jo. Visi dabar mane mato, ar ne? Matau, kad spalva atsirado. Aš mačiau, jo, sakau, mačiau paskutinį Paul Demiko epizodą, kuris apie masturbaciją kalbėjo labai labai ilgai, 20 minučių ir aš taip klausiau jo ir supratau, kad neišsimta tema. Beje, pagal žiūrimumą suprantu, kad žymiai įdomiau negu politika ir sąmokslo teorijos, bet... Mokyklo to, nes, žinai, nėra to dalyko. Jo, bet šiaip, kai tu klausi, kaip aš atsipalaiduoju ar nuimu stresą, kai aš galiu tiesiog disponuot laisvai savo laiku ir manęs niekas nespaudžia, būna tokios akimirkos, va tada aš šiaip atsipalaiduoju ir tiesą pasakius,
aš dabar susimašiau, žinai, kad... Ar turi hobį, vat? Kad aš taip labai stengiuosi neįsitemt, kad labai stipriai atsipalaiduoti reikėtų. Labai. Mano hobiai sutapo su mano darbu, tai va, o šiaip aš dabar pagalvojau, dar žinai, kas yra fainas dalykas, tai su šeima šiek tiek pasibūt. Tai irgi, vat, pavyzdžiui, kitą savaitę mes... Aš labai džiaugiuosi, kad šiek tiek išvažiuosim ir nebūsim. Aš galvoju, tu taip su savo grafiku sakysi, kitą savaitę mes esam suplanavę pietus kartu. Mes esam suplanavę pietus kartu, bet ne Vilniuje, nes kaip tik mano gimtadienis. Tai, tai bus proga atsipalaiduot. Bet šiaip, aš žinai, galvoju pajokaut kažką tema fantazijos LT apie seksą ir panašiai, bet aš pamačiau, žmonės mane mato, aš čia skaniai neatrodysiu, ar ne, kaip... kaip Rolandas, arba Paulius, arba kiti, žinai... Apie masturbaciją su džiaugsmu kalbėdami. Jo, Lietuvos žinai, balsas vaikai vedėjas pasakoja. Aš apie masturbaciją prieš 20 metų turbūt geriau skambėtų, galbūt būčiau, žinai... Sažiningiau gal atsakytų. Jo, dabar, žinai, tai yra dalykai, kurių tikrai, matyt, normalų žmonės nesigėdina, apie tai galima kalbėti, bet iš manęs apie tai klausyti, pavyzdžiui, epizodas mano apie masturbaciją, jis turbūt nesulauktų labai didelio... pasisekimo. Bet man, žinai, kas įdomu, kas bus tame maišelėje, nes aš įsivaizduoju, kad tai turėtų būti kažkas tikrai vertas dėmesį. Dar keli klausimai. Tu labiau mėgsti suteikti malonumą ar gauti? Vėl aš suprantu, kad mes fantazijos LT kontekste kalbame. Vis dar mes tam pat. Aš mėgstu, kai būna, žinai, visos pusės laimingos. Čia beje visur gyvenime. Tie žmonės, kurie mėgsta daug gauti, ilgainiui aplinkui turi labai daug nusivylusių žmonių ir jam pasidaro nebelinksma. Bet yra dar vienas blogas dalykas, žmogus, kuris mėgsta tik tai duoti. Nes jis labai greitai tampa finale auka, jis pradeda taip save jausti, jam užguitas, piktas ir taip toliau. Suraskit balansą ir duokit ir gaukit, tada viskas bus gerai. Seksai irgi lygiai taip pat. Tavo džinglas skamba taip, tiesa yra svarbu, o seksas? Irgi yra svarbu, aišku. Ne, tai aš turiu labai fainą žmoną, labai ją myliu. Iš tikrųjų, viskas labai smagu, labai graži mano žmona, tai aš džiaugiuosi. Tai va, o... Taip, tu pasakai žiedamas, žinai, aš matau, tu ją matai su tuo halačiuku kažkiu, tai žinai, kur būna, su tuo, kad tu nori ją matyti dabar. Ne, aš... Ne su žemynės triukė dabar, tu pasakysiu, mes... Šiaip gera tema, nes vat, gal apie politiką man lengviau kalbėti, žinai, negu apie seksą, bet mes šiek tiek, žinai, juokiamės, nes, pavyzdžiui, kai tau yra 20, aš atsimenu, ta prasme, ten 25 ir taip toliau. 28, ten mes su žmona susitokėm, bet irgi ten pirmas vaikas, antras vaikas ir taip toliau. Žinai, kai tau 40, mano žmonai 40, man tuoj pat 40, žinai, tu jau pradedi šiek tiek eiti tokį, žinai, truputį kitas gyvenimo ritmas ir taip toliau. Ir aš, pavyzdžiui, galvoju, vat, kas yra tada faina, būtų apskritai gyvenime dabar, pavyzdžiui, man išeiti kur nors, kokią nors klubą prisigerti ir taip toliau, jau tu garantuotai sulauktum daug žvilgsnių ir nežinau, Facebook'e. Ir šito. Tai kas atsitinka? Kad tada tu pradedi labai stipriai vertinti žmonės, kurie yra šalia. Ir labai džiugu, kai, pavyzdžiui, yra žmona, kurią tu labai myli, kurie tau labai graži, faina ir taip toliau, tai tikrai dėl to problemų jokių, žinai, nėra. Bet, kai, sakykim taip, bet lygiai taip pat tu kartais pamastai, kad ten, kai tau buvo 22, tai tikrai visokiausiai ten audringi vakarėliai ir panašiai, ir tai buvo matyti tuo metu, nežinau, aktualiau, fainiau ir taip toliau. Kai man bus 60, aš turbūt tą patį sakysiu. O žinot, gyvenimas 25. Buvo toks, žinai, o dabar. Klausyk, tai kad tu nesakytum, o gyvenimas buvo, o gyvenimas yra, fantazijos.lt dovanoja tau dovanų, kad tu nepamirštum žaisti ir atsipalaiduoti. Žiūrėk, aš tau parodysiu. Tai yra antrankiai. O, jie, žiūrėk, čia tai panaudojama. Kitą kartą, kai nesutiksinai gulėti per tavo čia epizodą. Čia kaip rekvizitas puikiai panaudojama. Jeigu matysim, kad Malinausko žmona priopos taip guli, kai jisai filmuoja epizodą, man padėkuokit. Ne, aš manau, kad bus įdomiau, jeigu aš taip gulėsiu, kai pradedu. Chemra, atsiprašau, raktą pametėm, bet reikia epizodą padaryti. Ir čia labai geras dalykas. Ir jam, ir jai vienu metu. Aš supratau, kad epizodas bus tikrai spūdingas, žodžiu. Nu, žodžiu, ačiū tau, Rolandai. Pažaist, pafantazuot. Vien tik dėl to, žinai, šiaip aš labai ilgai svaršiau, ar ateiti, ar neateiti. Kodėl? Bet vien tik tai dėl to, kad yra fantazijos LT, aš atėjau, nesupratau, kad nedrįsiu gal nusipirkti, man Rolandas padovanos. Nereikia eiti sekšopą, žinai. Na, bet žodžiu, online. Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Ūmus skausmas. Rinkis Dolmen. Dabar geriamą į tirpalą galima išgerti tiesiog iš paketėlio.
Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Noriu paprašyti tavęs paslaugos. Kiekvienoje laidoje mūsų svečias atlieka tam tikrą užduotį, padaro skambutį. Ar tu sutiktum tokį padaryti? Taip. Gerai. Aš norėčiau, kad mes paskambintumėm. Aš turiu du variantus. Arba Oksana Pikul, arba Rytis Cicinas. Taip. Ir paskambinti jiems sakytum, kad labas, šitaip susiklostė, mano žurnalistų komanda surinko nemažai informacijos apie tavo praeitį ir jinai nėra labai švari. Jie nori daryti epizodą, bet nežinau, ar jis, manau, kad jis tau gali pakenkti. Kaip manai, ką mums reikia su to daryti? Galim pabandyti. Bandom. Ja. Tu turi savo mobilų telefoną. Aš tau pasakysiu numerį, o tu jo paskambin. Ok, nu tai tada bandysim Oksanai. Su Oksana gal kažkada yra tekę labai seniai bendrauti iš tikrųjų, nes aš esu dirbęs kažkada Olelia projekto, nu su to projektu. Tai va tada, man atrodo, su Oksana mes irgi esam bendravę čia prieš 15 metų. Ok, turi jos numerį? Neturiu. 8600. Tai ką, aš skambinu tiesiog ir garso įsijungiu. Ir sakai. Someone please call 911. Bloga, man reikia sutarti, kad... Okay. Ir medžiaga neišeis. Panašus su Oksana neišeina, reikia iškoti dar vieną žmogaus. Tai palauk, žiūriu iš karto Cicino, ar jis man nerašė savo numerį dar? Jeigu tu labai nori, galima labai greit surasti. Cicino? Nu taip. Klausyk, Edita, labas, ar tu man gali padėti su vienu paprastu dalyku? Gal tu netyčia turi Cicino telefoną? Turiu kur užsirašyti toj. Ok, 86. Nu viskas, ačiū tau, Edita, gerai, dėkui tau. Aš tau iš karto atsinčiu tada, iki, iki. Nu gerai, reikia sugalvoti ekspromptu, nes... Gavau video medžiagos iš tavo turo Ameriką, kai buvo ten. Eik, tu savo, mes čia užsikaisim. Kas dar? Nu, tebūnė, paleisi tave be skambučio. Svarbu. Nu, ačiū tau, ačiū tau. Gerai mintis, nekankinsiu. Tu mane išgelbės. Pabuojam. Klausyk, ačiū tau labai. Ačiū tau. Didelės sėkmės, daug patreonų, kantrybės, ištvermės, sėkmės teismuose, šeimoje ir psichologiškai tau. Ačiū labai. Tau lygiai to paties, du kart daugiau. Ir dėkui labai, kad pakvietė. Ačiū, kad atėjai. Buvo labai malonu. Viskas. Iki. Ačiū. Nu, klausyk. Man ir maišelis toks, žinai, iš karto. Galėsi tau toks parodinis dabar su juo eisi per gatvę. Ne, žiauriai faina, žiauriai ačiū. Aš dar sakiau, juokiausi, kad man grimas padės blogą rašinėjant. Tai čia ai, tu šiandien filmuoji? Atrodysiu profesionaliai. Aš rašinėjau non-stop, žinok.